Šiemet įsidarbino daugiau žmonių turinčių negalę, teigia socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Anot Monikos Navickienės, tai lėmė užimtumo pertvarka. Atsirado daugiau galimybių rasti darbą atviroje darbo rinkoje, o įsidarbinimo laikas sutrumpėjo 1,5 karto. Pavyksta rasti darbo vietą greičiau nei per 295 dienas. Iš viso yra 147 tūkstančiai darbingo amžiaus negalę turinčių žmonių. Dirba maždaug kas trečias. Šiemet pirmąjį ketvirtį įsidarbino 1936 žmonės su negale. Pokyčiai, kuriuos pradėjome su savo reformomis, padeda žmonėm turintiem negalę greičiau įsidarbinti atviroje darbo rinkoje, kartais ir be užimtumo tarnybos pagalbos, o tie žmonės, kurie iki šiol būdavo registruoti užimtumo tarnyboje, bet ilgą laiką nesusirasdavo darbo, nes jiem būdavo reikalingos papildomos paslaugos, jie galbūt tų papildomų paslaugų savivaldybėse negaudavo. Tai po užimtumo tarnybos reformos, kai atsirado besirengiančiųjų sąrašai žmonės, kuriem yra reikalinga ta papildoma pagalba, matome, kad savivaldybėse tos paslaugos yra pradedamos teikti ir žmonės gali lengviau pasiruošti tai darbo rinkai, turėdami individualesnę priežiūrą ir pagalbą. Anksčiau daugiau žmonių darbindavosi didmiesčiuose ir natūralu, kad didmiesčių ir darbdavių ir visuomenės požiūrį būdavo pakeisti lengviau. Tačiau pristatydami tas gerąsias praktikas ir savivaldybės, kurios įsitraukė ir Joniškio miesto savivaldybė, ir Alitaus, ir Druskininkų, ir Birštono. Mes jau nebekalbame apie tuos didžiuosius miestus, mes kalbame apie visą Lietuvą. Tik tai ko trūksta, tai aišku, kad paslaugų prieinamumas dar nėra tolygus. Ir mes turime labai įdėti daug pastangų, kad ir nevyriausybinės organizacijos atkeliautų į regionus teikti paslaugas ir lygiai taip pačiai visuomenės požiūris keistųsi. Ir darbdavių taip pat.